Aš tai išvelgčiau tam tikrą pagerėjimą bendravime. Tas būdas, kuriuo mes bendraujam ir sakysim, kontaktai. Nu, tiesą sakant, mūsų darbo pobūdis yra toks, kad, sakysim, su kolega mes matomės kartai mėnesį vos neprivaloma tvarka, kadangi vyksta užsienio komunistrų susitikimai. Tai dabar vėl neužilgo matysime Stalinę, taip pat neįliniam susitikime užsienio komunistrų, čia vyks rugsėjo pradžioje. Taip kad tų kontaktų pakanka. Atvažiuoja prezidento patarėjas, ponas Šerskis, jau reguliariai sakyčiau, mūsų sniego susitikimus, neužilgo vėl lankysis Lietuvoje. Taip kad jie yra ir aišku, na, norėtųsi man bent, aš tą pačią progą gal ir pakartočiau, kad aš pats Varšuvoje lankausi gana dažnai, sakyčiau, ir Lenkijoje įvairiom progom, ir konferencijoje saugumo, ir, sakysim, na, vizitas buvo sausio mėnesį, ir tada kolegai pasiūliau, aišku, atviras yra kvietimas į Lietuvą atvykti, tai čia savaime suprantama, kaip leiks jo darbo tvarkė, aš turiu kalbą apie Vytautą Vašikovskį, bet kartu norėjau priminti, kad tuomet kalbėdamas sakiau, kad mūsų santykiuose vis tik tai buvo toks laikotarpis, kai mes dirbome ir specializuotose komisijose, kur specialistai susitikdavo ir kalbėdavo apie atskirus aspektus, jau giliau ir detaliau ir profesionaliai, sakykim, tai gynyba, saugumas, akivaizdu, nes toj srity mes tikrai labai glaudžiai bendraujam ir čia vien pozityvą tai galiu pasakyti, manau, kad tiesiog ir laikmetis toks, kad mes neturim tiesiog bendrauti, čia atitinka mūsų nacionalinius interesus, bet yra ir ekonomikos, sakysim, klausimai, yra švietimo klausimai. Ir jau iš tikrųjų tai virš apie 7 metai, kai tokia komisija nebuvo susitikus. O žinom, kad vis laiką kyla įvairių ir ar problemų, ar ten, sakysim, neiškumų. Tai aš įsitikinęs esu, kad švietimo klausimais mes tikrai ir patys, tiesą sakant, ir glaudžiai dirbam ir su savivaldybėm, ir su švietimo ministerija, ir labai raginam, kad klausimai, kurie susiję su tautinėm mažumom ir jų poreikiais būtų kuo kruopščiau, kuo atidžiau nagrinėjami. Ir aš manau, kad ta situacija tikrai yra gana normali, nors vėlgi interpretacijos, kaip aš kartais girdžiu, būna tokios gal ir ne visai atitinkančios tikrovę. Bet tai ir sako, kad reikia, kad susitiktų specialistai, kad jie kalbėtų konkrečiai. Tai aš tą pasiūlymą galiu dar kartą pakartoti, nes po to sausio mėnesio mes dar ir neturėjom tų susitikimų. Tai aš manau, kad dabar artėjant mokslo metam labai gera proga vėl prisiminti. Ne tik tai, bet ir aš minėjau ir visas kitas tas komisijas, kurios galėtų vis tik tai irgi būti mūsų toks, na, kaip ir mūsų santykių, na, elementarus toksai veiksnys. Nu, ir aš labai tikiuosi, kad artimiausiu metu, ką mes su kolega iš principo esam sutarę, ir tik nėra dar datų, susitiks Varšuvoje užsienio ir gynybos viceministrai. Laukiam tų datų. Žodžiu, norėtųsi reguliarumo, periodiškumo, ir mes esam tikrai geram keli, tikrai tie santykiai yra gana konkretus, tačiau potencialas, darysiu pasakyti, yra žymiai didesnis, negu realiai mes šiuo metu tą išnaudojame. Nu, kaip aš gal paminėčiau, kaip irgi simptomatiška, tai yra ir pasekmė, ir priežastis, sakysim, turiu omeny, vienas iš tokių klausimų, kuris buvo, tai situacija susijusi su Orlen gamykla. Ne? Tai štai, kad tokia kaip ir pasiektas taikos toks susitarimas po daugelio metų, tokios konfliktinės situacijos, manau, kad irgi labai pozityvus žingsnis. Norėtųsi, kad mes iš tiesų, kaip aš sakau, konkrečiai žiūrėtumėm į situaciją, nes, sakysim, kai buvau sausio mėnesį susitikimo metu, man buvo pasakyta, kad yra problemų su žemės grąžinimu. Mes labai atidžiai tą situaciją stebim, aš pateikiau informaciją, kad nėra jokios diskriminacijos ir statistiškai kalbant, nu, tas žemės grąžinimas apskritai yra procesas, nėra paprastas, jeigu taip kalbėti. Bet kalbėti, kad tai kažkokios tai diskriminacinės priemonės tikrai netiesa ir aš tiesiog raginau pavardėmis kalbėti adresais, jeigu yra problemų. Tai ir dabar tą patį noriu pasakyti, jeigu yra jų nėra tų problemų. Arba, pavyzdžiui, jeigu yra švietimo situacija, kai man buvo pasakyti abstrakčiai, kad yra problemų, tai vis dėlto aš žinau, kad iki 2020 metų pratestas išimtis švietimo įstatymo galiojimo vertinant įstatymus. Manau, tikrai gana solidus laikas iki 200 metų. Arba, sakysim, vyko mokyklų akreditacija, mes irgi reformą vykdėm. Ir 71 mokykla, kurioje lenkų kalba galima mokytis Lietuvoje, pagal gyventojų skaičių, didžiausias skaičius pasaulį, tai čia irgi akivaizdus faktai, per pastaruosius keletą metų nei viena, noriu pabrėžti, lenkiška mokykla nebuvo uždaryta, nors moksleivių skaičius mažėja sparčiau negu lietuvių, jeigu taip sakyt, bet tai gal ne priežastis, tiesiog noriu tą paminėti. Na, bet kai mes vat, vėlgi žiūrim tą situaciją, ne tai, kad į veidrodinių principų, bet irgi tikimės, kad
geranoriškai bus sprendžiama ir mūsų tautinės mažumos švietimo situacija Lenkijoje, nes yra Punskas, yra Seinai. Ir jeigu pačiai irgi vyko reforma, tai nuo 99 metų vis tik tai Lenkijoje iš 12 veikiančių mokyklų 8 buvo uždarytos. Tai nesakau, kad to negalėjo būti, nes irgi mažėjo vaikų skaičius ir yra administraciniai dalykai, bet vėlgi tai yra faktas, kad norima, kad būtų galbūt irgi atidžiai tai žvelgiama, kad įsiskolinimai yra kai kurio mokykloms savivaldybių. Net apie 2 milijonai, pavyzdžiui, Seimų gimnazijų yra įsiskolinta iš savivaldybių, milijonas mūsų žiniomis gražinta, tai yra dideli pinigai mokyklai, vadovėlių trūkumas, čia galima daug ką vardinti. Tai taip, kad nenorėčiau, aš tik tai noriu pasakyti, čia yra ne tai, kad priekaištai, bet yra tiesiog minima, aš miniu problemas, kur tikiu, kad geranoriškai bendraujant mūsų bendruomeniai ir vietos administracijai, kad aš pats pajutau, kad yra tas kontaktas labai geras, tas bus sprendžiama. Nenorėčiau, kad būtų įspūdis, kad yra tik tai čia kažkokios problemos, kurių nieks nesprendžia, nes jos yra ir jas sprendžia, jos yra ir tenais. Taip, kad spręst konkrečiai, o ne tais emociškais tokiais pareiškimais ar lozungais, tai tam turi susitikti specialistai ir turi labai konkrečiai kalbėti apie konkrečią situaciją konkrečioje vietoje. Dėl ko mūsų politinė valia vyriausybės yra tikrai 100% galiu pasakyti. Ir mes tą darom labai atidžiai, nepaisant to, kad irgi sulaukiam kritikos iš įvairios ir iš opozicijos, ir iš kai kurių radikaliai nusiteikusių politikų, bet tai mūsų tikrai nestabdys, nes mes tą darom ne dėl kažko tai ar kažkam, bet darom Lietuvos piliečiams, nesvarbu, kokios jie būtų tautybės. Taip kad švietimo situacija gal tik vienas iš segmentų, jautrus, žmonėms suprantamas, artimas. Ir tas, kuriuo mes turim ką ir paminėti, ta prasme, iš gerosios pusės būtent, o ne iš neigiamos. Taip kad mums, žiūrint vat, pozityviai tas visus aspektus, manau, mes galim toje dvasioje tikėtis pažangos dar didesnės, negu yra dabar. Tai yra vidinė, tai yra vidaus politika, pradėkim nuo to, tai nėra tarptautinė politika. Tačiau tai yra svarbu. Ne, tai kodėl? Lietuvių problemos Lenkijoje, tai yra Lenkijos vidaus problemos, yra Lenkijos piliečiai, kaip aš buvau sutikęs su bendruomenė, su visa pagarba, mes labai jautriai ir pagarbiai ir tikrai dėmesingai stebim, kaip vyksta gyvenimas, bet yra Lenkijos piliečiai ir jie labai lojalūs Lenkijai, aš tą tikrai paliudyt galiu, lygiai tą patį sakom, Ir mūsų piliečiams Lenkų tautybės gyvenantiems Lietuvoje yra Lenkai su visa pagarba, ir kitos galimybės plėtoti kultūrą, švietimą, tačiau yra Lietuvos piliečiai. Ir tai yra vidaus Lietuvos politika. Tai todėl mes turim rūpintis ne todėl, kad čia nori Lenkija, todėl, kad mes turim rūpintis savo piliečiais. Bet, ką jūs sakote, be kalbėdami su kolegomis Lenkais, visada paminim ir tuos klausimus. Tai čia yra ne todėl, kad jie būtų tarptautinės politikos objektas, bet todėl, kad tai yra svarbu mums ir mes apie tai kalbėsim ir ateity. Tai rodo požymį, kad yra dėmesingai ištrūt jautėt, jeigu skaitėt, kad buvo ir opozicijos, buvo ir dabar yra kritikos, bet tai nekeičia. Aš labai džiaugiuosi, kad vis dėlto priimami atsakingi sprendimai racionalūs ir jie motyvuoti argumentais, o ne kažkokiais tai kitais dalykais. Tai yra irgi požymis to tokio, aš manau, pozityvaus ir racionalaus požiūrio iš tos klausimus. Tai čia yra savivaldybės lygmuo, kas nemažiau svarbu negu valstybinis. Lieka. Tai aš jo neneigiu ir aš kaip Seimo narys galiu pasakyti, kad aš esu už ir manau, kad mano dauguma kolegų jau taip masto. Na, užtrunka procesas tiek, kiek reikia, aš negaliu už visus pasakyti, bet aš vis laiką tikiu ir viešai kalbu tą temą, kad mes privalom tą dalyką išspręsti. Dabar yra toks etapas, kad tas supratimas stipriai didėja. Ir jeigu jūs jaučiat, tai yra ir ministro pirmininko. Nepasakyčiau, aš manau, kad mano nuomonė, kad jis yra ir jis yra toks prognozuojamas, yra kai kurių mano kolegų dėja požiūris toks, koks sunku čia jį pakeisti bus, bet aš tikrai tikiu, kad tai nėra dauguma arba nėra toks kiekis, kuris neleistų mums priimti tos sprendimus. Aš taip tikiu ir aš manau, kad mes tą pasieksim. Jau labiau, kad tai yra sakau. Vėlgi nereiktų įsivaizduoti, kad čia yra tik Lenkų problema, jeigu mes kalbame apie pavardes. Tai yra kalba apie praktiškai visų užsieniečių, mišrių šeimų. Čia susiję ir čia gali būti ir vokiečius paminėti, mes galim. Ir čia tikrai nereiktų vėl viską užrašyti, kad štai čia dėl Lenkų. Ne, čia tiesiog yra dėl Lietuvos piliečių, įvairių tautybių piliečių, vėlgi teisių rašyti savo vardus, pavardes taip, kaip jie nori, tai yra jų nuosavybė. Nu, aš tai tikiu jau seniai tuo klausimu, tai aš ir dabar tikiu ir tas mažai ką keičia, tik tai objektyvų yra tai, ką jūs matot, kad yra tam, na, yra priešinimasi, tai čia aš to negaliu pakeisti, bet tiek, kiek tai įmanoma, mes tikrai tą keisim ir tai yra ne tik mano nuomonė, tai ir ministro pirmininko tokia nuomonė, žinot, tas irgi labai svarbu, aš manau, ką jis nekartą yra išsakęs, manau, savo kolegom Lenkijai. Aš tikiuosi dar daugiau pozityvios dinamikos. Aš dabar nenoriu čia kažkokį tai projektuoti lūkesčių, geriau padaryti daugiau negu tikimasi, negu kad atvirkščiai.
Labai norisi pozityvios, sakau, tokios racionalios dinamikos, kam mes esam pasiruošę ir labai tikimės, kad tai yra realu.